Labas vakaras, startuoja 24-asis TTT Kazino Lietuvos krepšinio lygos sezonas. Startavo, tiesa, jis jau vakar, bet dabar pradeda ir dar dvi komandos. Na, jis yra iš Rusijos atvykęs, iš Maskvos ir yra buvęs ir Karlius Guščikas. Guščikas žaidėjas, kuris rungtyniavo praėjusiame sezone Šiaulių gretose, pasužaistos ir šeimininkus taip pat kaustė jaudulys, pralaimėjo favoritai. Tas rungtynės laiko šitą trajektoriją Alejandro Hernandezas pelno taškus, čia štai tokia etape ir viskas. Julius Kazakauskas ir Karlius Guščikas meta du taškai. Kyla į viršų dabar Vestas ir spėja. Po šio dvitaškio, na, o Šiauliai klysta tikrai dažnai. Aštuntoji klaida, čia dėjimas iš viršaus. Tokio galbūt vidurio polėjo ir trūko praėjusiame sezone. Dar kartą Geivinas dabar gynėjai dalyjasi kamuliu. TTT Kazino Lietuvos krepšinių lygoje. Ir štai iš pakrepšio zonos Morkeliūnas. Prieš šampimą Morkeliūnas mėgsta žaisti štai taip ir tai nuko finišo lieka Šiaulių komandai Echodo štai toks prasidėžimas. O persvara nepavyksta jie pasinaudoti, kipi buvo Danisevičiaus gynyba. Rizikingas perdavimas Gvezdauskui, išsivaduoja šiauliečiai iš varžovų gniauštų, Patersonas du taškai. Kazakausko perdavimas du taškai. Ir štai taip, apgauna varžovus, sudėtingas metimas. Savoje ataka Šiaulių komanda nepavyksta įkrauti kamuolio iš viršaus. Nugarai krepšį, Šiauliai, Šiauliai, jau girdisi tribūnose. Gyvinas. Gražina kamuolį atgal, Hernandezas ir du taškai su pražanga. Ir taip, Andrejus Kurlepo auklėtiniai sugebėjo laimėti šią mačą, sužaidė tikrai puikiai pirmąją rungtynių pusę.